visą laiką smagu laimėti, negu pralaimėti. Tai kuo geriausias emocijos. Vyrukai padarė gerą darbą šiandien gynyboje. Tai manau, vardant to mes ir laimėjome. Puolimas irgi funkcionavo, trečiam kelinį, sakyčiau, perlaužė rungtynės, 31-13 laimėtas trečias kelinys, puolimų turbūt esat irgi patenkintas. Aš niekada neturėjau problemų puolime ir tik visą laiką buvau patenkintas ir sakiau, kad mes talentingą esam komandą puolime, bet mums reikėjo tik tai pasitempti gynyboje. Jeigu ne tų porą dar atės tritaškių galė, tai nuo suolo labai maža dalis taškų, viską pagrindė pelnė starto, penketo žaidėjai, kokį 90% daugiau turbūt taškų. Kiek sunku galbūt įtraukti tos papildomus žaidėjus, žiūrint į rotaciją šiandien, nei Bekeris, nei Šimonis, ne žaidėjus. Neturim tokios prabangos, neturim suoliuką, Bekeris ir Šimonis yra traumuoti. Ir Simas Jurumbauskas irgi yra traumuotas žaidžia su nuskausminamaisiais. Brandonas irgi, visi kažkokius tai turi mikro traumelės. Tai tiek. Ir pats trener, kaip suprantu, šiek tiek apsirgęs. Tai paskutinį dar klausimą, tik tais, kiek svarbi pergalė ir jums emociškai, ir žaidėjams, ir bendram mikroklimatui komandai? Labai svarbi, bet svarbiausia, kad vyrai patikėtų, kad pergalės ateina per gynybą. Mes polime, tai pelnysim visą laiką taškų, bet svarbiausia yra pasitempti gynybą. Linksmiau, čia sunku kažką linksmiau pasakyti. Džiaugiuosi už trenerį Aurimą Jusilionį, sveikinu su pirmąją pergalę LKL. Tikrai nusipelnė ir turėjo tai būti jų ne pirma pergalė. Buvo viena atimta, kaip visi žinom, tai tikrai džiaugiuosi už trenerį. Jisai vienas iš mano mokytojų yra, tai šį kartą mokytojas nugalėjo visgi mokinį. O šiaip tai nesuvaldėm rungtynių. Žinojom, kaip jie nori žaisti. Žinojom, kad jie labai gerai žaidžia individualiai. Watsonas, Tabas, puikus su kamuoliu žaidėjai. Ir jie darė, ką norėjo. Puolime jie darė, ką norėjo. Mes norėjom juos įvelti daugiau į 5-5 į galvotą krepšinį, bet visgi mes pametėm galvas ir prisitaikėm prie jų ir mes negalėjom žaisti šitam ritme. Pirmo rungtynių pusė tokia gana apylygė, bet trečią kėlinį 31-13 laimėjo Pasvalys. Turbūt į tą bedėt pirštų labiausiai rūbiniai. Kas ten nutiko tam trečiam kėlinį? Kas gavosi, kas nesigavo? Ne, aš nebedžiau į tą trečią kėlinį, aš bedžiau į visas rungtynės. Jeigu mes leidžiame visur praeiti visas stipresias pusės, kas yra kairė rankį, žaidžia į kairę, kas yra metikas, tas meta, kas dešinė rankis į dešinę. Tai ir kitas dalykas, jeigu mes apsiginam, jie atkovoja kamuolį. Tai nu, visur nusileidom, visur darėm viską blogai ir tikrai nebuvom nusipelnę būti šitose rungtynėse ir pasimti tą tašką, bet čia buvo visų rungtynių, čia nebuvo vieno kelino. Gerai, ten jis gali kažkiek gali gemblinti, užžaisti, bet ir patys suprantat, ir važovai atsipalaidoja. Apie Ryano Larsono žaidimą šį vakar, taip pat atrodo atvykęs gerai įsiliejo komandą pradžioj, porą tikrai neblogų rungtynių ir Betsy FLKL ir KMT turnyre neblogai atrodė, šį vakarą -3 naudimo balai, kokios priežastys čia? Bandysim ieškoti priežasčių, bet faktas tas, kad jisai jaunas vaikinas, kaip pasakyti, jam pirmasis sezonas irgi yra Europoje, jisai tikrai atvažiavo į gerą lygą ir jis pamatė, kaip čia yra, koks yra fiziškumas, kokie yra protingi žaidėjai, tai kažkiek gal dėl to jisai pasėdo, bet aš manau, kad tai yra laiko klausimas. Mes turim jauną komandą, kad tų dobių bus. Tai faktas, mes dar nesam patyrę, kad sugebėtume išlaikyti tą, kaip pasakyti, lyderio mentalitetą. Ir kad mes turėsim dobių, tai faktas. Mes turėsim gerų rungtynių, tai irgi faktas. Ir tiesiog tai yra sunkus darbas su kančia ir svarbiausia, kad jie vienas kitą gerbtų ir gerbtų komandą.